Šiemet Liepos 6 bus ypatinga. Ta diena po 4 metų pertraukos Vilnių išlies žodžiais nenusakomas muzikos gausmas, kurį sukurs tūkstančiai dainuojančių vaikų į sostinę susirinkusių švęsti 8-osios Lietuvos moksleivių dainų šventės. Švietimo ir mokslo ministrė Audronė Pitrėnienė šį unikalų renginį pavadinusi didžiausia pilietiškumo mokykla vilėsi, kad muzikalus Lietuvos jaunimas, dainuojantis ne balsu, o širdimi, visiems parodys, kad Lietuvoje gera gyventi. Tai yra renginys, kuris nepalieka abejingų praktiškai. Galbūt visi, kai gėdos tautinę giesmę, kai žiūrės iššokančius ir dainuojančius vaikus, pajus, kad iš tikrųjų, kad nėra tai blogai toj Lietuvoj, kad mes mylim visi savo kraštą, kad mes turime nuostabią jaunąją kartą, kuri, jeigu mes kažko dar nepadarėm, padarys ateityje, nes jie yra tie šiandienos jau laisvos Lietuvos vaikai ir jie jau jausmą turi visai kitą ir visai kitokią patirtį jie turės, nes mes padėsim jie turėti kitokią. Aš manau, kad tai yra nuostabus reiškinys kiekvienam mažam, senam, jaunam, atvažiavusiam svečiui, grįžusiam iš emigracijos lietuviui, bet kuriam tai bus nuostabus reginys visiems. Daugelį metų moksleivių dainų šventėms vadovaujantis Romualdas Kondrotas atsipūs tik nuskambėjus paskutiniams beveik visą savaitę truksiančio renginių ciklo akordams, o kol kas vadovo galvoje sukasi buities reikalai. Tėviškas rūpestis vaikų maitinimu bei poilsiu, šventės saugumas ir sklandumas ir, kas ypač aktualu Lietuvoje, palankus oras. Maloniausia yra tada, kai dainų šventė baigėsi, tada gali pasidžiaugti to darbo rezultatais arba kartelis burnoj lieka. O kas yra sunkiausia, tai žmonių emocijos, atlaikyti jų kai kada negatyvias mintis ir svarbiausia nesusipykti su nieko, nes gera nuotaika yra pagrindinis užtaisas dainų šventėj. Žodžiais nusakyti tą jausmą, kurį patiri Vingio parko estradoje, neįmanoma. Tuo įsitikinusi tauragiškė Julija, dainų šventėje dalyvaujanti jau 2-ąjį kartą. Atvykom su labai pakiliom ir džiugiom nuotaikom. Tikimės, kad oras bus palankus, nelis, nesušlapsim. Ir švies saulutė ir bus labai, labai džiugi ir labai didinga šventė. Iš tikrųjų, labai ilgai laukiam šito šventės. Daug tikrai ruošiamės ir nuoširdžiai. Ir tikimės patirti tą vienybės jausmas su visais, kai visi sustosim ir kartu dainuosim. Anot Tauragės muzikos mokyklos jaunių chorui vadovaujančios Sandros Rimkutės Jankuvienės, vienijanti dainų šventės dvasia pasižymi tokia stebuklinga jėga ir stiprybė, kad patirtos emocijos teikia peno darbui ir kūrybai dar labai ilgai. Mes esam labai laimingi iš tiesų, tai yra didžiulė šventė, kuriai mes ruošiamės su atsidavimu, su didžiuliu nerimu, kaip čia bus viskas ir su didžiuliu laukimu, nes tai yra, kaip aš tai vadinu, paranormalus reiškinys, kaip aš sakau, būti čia, dainuoti su tūkstančiais vaikų iš visos Lietuvos ir turėti nuostabius muzikantus, turėti geriausius Lietuvos dirigentus, turėti puikią organizaciją. Ir viską va, mums yra suteikta už tai, kad mes suteiktumėm visiems kitiems džiaugsmą. Ir dainavimas kartu su tais 10 000 tai duoda be galo didžiulį emocinį peną žmogui, dvasinį pasigėrėjimą. Todėl čia važiuoti mes praktiškai, kaip aš sakau, turime, privalome kiekvienas, kad tai pajustume, kad tai išgyventume. Nors šalyje gimstamumas drastiškai mąžta, dainų švenčių statistikai jis įtakos nedaro. Dalyvių skaičius nuo pat pirmosios moksleivių dainų šventės 1964 metais išlieka panašus. Šiemet Liepos 6-9 dienomis sostinėje klegės daugiau nei 22 000 šalies moksleivių ir juos lydinčių asmenų. Dainų šventė yra išskirtinis Lietuvos kultūros reiškinys, 2003 metais UNESCO pripažintas pasaulio žodinio ir nematerialaus kultūros paveldo vertybe.